Sveiki, aš esu Gajus, man 33 metai, praeitų metų gegužės 28 dieną, žaisdamas futbolo rungtynės, susilaužiau kaklą, būdamas aikštėje negalėjau pajudėti, tik tai galėjau pajudinti šiek tiek pečius. Tai mane nuvežė į ligoninę, padarė greitą operaciją, nelabai greitą, 8 valandas padarė operaciją, po kurios daktarai pasakė, kad aš nebevaikščiusiu visai. Tik tai gulėsiu lovai ir galėsiu judinti pečius. Tai nepraėjus 9 mėnesiam, po operacijos, po reabilitacijos. Dabar aš galiu vaikščioti su vaikštynė ir jau pradedu pašiek tiek pabiškį vaikščioti su ramentais. Tai noriu visiems pasakyti, jeigu kažkas patirsit kažkokią tai traumą, kažką panašaus, tai niekada nepasiduokit, tikėkit savim. Viskas yra jūsų galvoj ir jeigu aš sugebėjau paneigti gydytojų prognozes, tai tą galit padaryti kiekvienas iš jūsų. Šiandien teko apsilankyti pas Gajų Kulbį, sportininką, kuris patyrė kaklo traumą. Kiek mes su juo šiandien kalbėjom, man vis susidarydavo dežavu jausmas, nes panašų kelią teko praeiti ir man. Bet kas tikrai stebina ir džiugina, kad to žmogaus mąstymas yra antiek pozityvus, kad aš net nebijoju, kad jeigu yra galimybė atsigaut tokioj situacijoj, tai tas vaikinas tikrai tą padarys. Nes tokio stipraus charakterio tikrai senai neteko sutikti. Ir aš manau, kad netgi mane patį kažkiek motyvavo šiandien sutikimas ir pokalbis su juo. Nerealus žmogus ir aš manau, kad viskas pas jį bus gerai. Labai norėčiau padėkoti Rimanto Kaukėno paramos fondui ir visiems remėjam, kurie man sugebėjo įteikti štai šią dovaną. Ačiū labai. Ir labai labai noriu padėkoti visiems, kas prisidėjo prie Gajaus dovanos. Ačiū jums, jūs darot labai svarbų dalyką.